Taip, iš Švedijos siuntinuką gavau. Nešu namo ir lauksiu Urtės. O, labai saugiai. Štai. Štai ir atvyko mūsų sveteliai. O ko čia atvykai? Nežinau. Gali Dobiją išsivežti. Aišku. Vata, tavo raštų. Iš Švedijos. O, labas. Striko tik neįdė. Bet ne tokios spalvos, kad tai galbūt kažkaip. Nu, tu tamsius mėgsti. Mėgsti tamsius. Bekut, čia mane filmuojai. Gerai, tai tu eik mūsų filmuoti, mes gavom. O, kažkoks trukdis. Dobri, einam pakuoti. Gerai. Nebilusis kinas. Sudurniavom ir užsisakėm instrumentus, kuriuos sumedžiojom. Kirk savo. Sumedžiojom Švedijos Facebook, atrodo, Facebooko marketplace turguje. Mano draugas gyvenantis Švedijoje, Antanas Bukartas, padėjo nupirkti, nuvažiavo. Sako, žinai, atstumai Švedijoje nemaži. Tai sako, čia visai netoli, tai važiavo apie 100 km. Į šiaurį. Ir mums pristatė instrumentus, kuriuos mes negi nusipirkome. Instrumentai seni. Reikia pasižiūrėti. Prantanas nesugalavo datas, kuris jis ten matė. Parašytas. Kokia stipukinė. Pliaukelius naujus ieškoti. Tai va, kas čia galėjo būti? Kokie aštuntiniai smuikai, šešioliktiniai. Ne. Kokia čia dyža? Čia dar už tavo Mora Harpos mažesnis. Aha. Pas mane. Aha. Gerai, kadangi pas mane rankos trumpos, tai manau, kad tiks. O kaip smuikininkai ten tą svorį vertina, kai tik, tik, tik. Šiaip, ne? Svorio centras yra. Ar ne? Ar jis per tiesus kaip smuikininkas? O, žinoks. Svetakti. Nu ką? Aš jau matau, kuris mano. Aš irgi matau. Tai imam. Pagal ką mes matom? Ne, aš matom. Taip, švediškas bubble popierius. Man tai asmeniškai visai nebaisu buvo, kad jis ant keliaus kažkaip. Sakė, gal ant kalėdų pats atvešiu, bet įdėjo žmogui, ponui Vaidui, žmonos dėdį. Ir sako, parvežė, va, kūros salonė. Man atrodo, galėjo ir kūros priekai buvo įvežti, nes šis gal jautriausiai vieta, tai turbūt kėlo. Mygtukėlį, klavišai. Perkant jau matėm, kad kėlyčio pas mane yra nuvizai. Vienas nuvizai. Tas pirmas. Tik, kad aš jau užstrigau. Matos, kad jaudinasi smulkininkė. Aš sakau, kad čia žinom, beveik pasimt kaip šunį iš prieglaudos. Tai jau tikrai. Istorija tokia, kad žmogus, kaip suprantam, paveldėjo ir ten nemažai tų paveldėtų iš Švedijos yra tokių instrumentų, kur priešis tada sena, visi tai viduramžis šito instrumento, bet prieš 100 metų keli tautininkai grojantis tokiais instrumentais pradėjo jį vystyti ir štai prieš 902 metais, man atrodo, Mikel Harpos buvo. Pamėginsiu gal su titrus pavardį įdėsiu, tai va. Ką mes apie jos dabar galim pasakyti nedaugą, tiesiog tai, ką matėl nuotraukose, viskas atitinka.
sveria palygina daug. Pas tai nežinau, ar stygos įtempinėtos buvo, bet man sakė, kad soundpostas. Aha. Šardelė iškritus ir ją reikia statyti, nes turbūt deka gali, nu, galimai įlinkt, ar ne? Jep. Tai va. Kuo jie čia labai skirias, nežinau. Pagal dydį, nu, spėjau, gal nugaras atsukti vieną pačią. Jo, pagal korpusą tai gal net ir identiški. Čia panašu, kad šito packboxas didesnis. O, poliukai derinimo, kai nemaži. Pasur tai įdomus instrumentas, nes šiaip jau pas Nickel Harpas. Retesnis atvejis 4 eilės, tradicinis 3. Mačiau dar būna ir šiuolaikinis modernus variantas su dar papildomai iš viršaus eilė, ar ne? Tu matei? Tokių modelių. Aha. Na. Čia ko gero čelis mikro padarimo mašinėlės. Taip, Ingvar Söderman numeris 4. Būt ketvirtoji pagaminta 1979 metais. Tai žodžiu senesnė už mane, gerokai. Kas pas tave parašyta? Aš reik. Nematėjai? O, tavo biškai sunkesnė, priimt mano. Nu, tai žinia, aš stipresnė, tai kad čia. A, jo. Susidėvėjimo, sakyčiau, galimai nemeluojama data. Niekas negali įsitikinti, ar čia neperdažyta, kas nors neperdaryta, bet lauk instrumentai šiokio tokio perinkimo. Kadangi jau perkant matėm, kad dėžutė yra laisva, neprivaršta. Kempinę reiks pakeisti, stygų reikės būti šerdelę įstatys. O šiaip panašu, kad grojantis ir Nickel Harpo instrumentai. Tai prašau. Taip, tu? Tai aš nemoku groti. Aš paskui karmos to gadinsiu. Tiek frame style nepakeičiamas yra.
jau gadina. Aha. Štai taip mano gero bičiulio, muzikanto Antano Bukarto, gyvenančio Švedijoje dėka, gavome savo nuostabias nickel harpas, švedų liaudės instrumentus. Na, o kaip mums jį sekėsi groti, pasižiūrėsime kitose video, o gal net ir mūsų ateinančiuose koncertuose. Iki kitų susitikimų.